Bendrovė Dotnuvos projektai, neseniai pakeitusi 20 metus jai sėkmę nešusi vardą į Dotnuva Baltic, vakar iškilmingai atšventė 20-ąjį įmonės jubiliejų. Gražią sukaktį bendrovės kolektyvas pasitiko ne tik puikiai nusiteikę, bet ir kupini ambicingų planų. Nuotaikos iš tikrųjų labai geros. Pirmiausia, geros dėl to, kad sekasi versle ir mes augame ir planuojame toliau tą daryti. Kita gera nuotaika dėl to, kad mes atsinaujinam ir keičiame įmonės pavadinimą, keičiame įmonės ženklą. Mes sprendėme tai daryti, nes jau išaugome iš savo marškinių ir galvojame, kad turime būti dar labiau šiuolaikiškesni, modernesni ir eiti koja kojant su šiandieną. Tai mes neatsisakome savo istorinio pavadinimo, Dotnuvos pavadinimo, mes esame kilę iš to miestelio ir toliau norime nešti Dotnuvos vėliavą, bet kartu sakome, kad mes neapsiribojame vien Lietuvos rinką, norime augti Latvijoje ir Estijoje ir tampime Dotnuva Baltic. Vienos sparčiausiai Baltijos šalyse augančių žemės ūkio aptarnavimo įmonės vadovas sako, kad jų sėkmę įtakojo puikus kolektyvas ir šaunus klientai. Pirmas dalykas tai yra žmonės, kurie dirba įmonėje, kurie dirba toj komandoje. Jie yra fantastiniai. Dalis iš jų dirba 20 metų, mes turime ir tuos žmonės, kurie pradėjo kartu. Žmonių noras augti, noras mokytis, tobulėti, tai tas, kas leidžia mums augti. Antras dalykas sėkmės formulės, manau, mūsų klientai. Tai įgavom klientų pasitikėjimą ir tai yra ne vienų metų įdirbis. Dabar rezultatą mes matome ir aplinkui žiūrėkit, kiek daug klientų atvykė. Tai savotiškas įvertinimas, kad tu, ką darai, tu darai teisingai. Įspūdingoje gimtadienio šventėje kartu su bendrovės kolektyvu įmonės sėkme džiaugiasi Lietuvos ir užsienio partneriai, ūkininkai, politikai bei kiti garbingi svečiai. O bendrovė Dotnuva Baltic savo ruoštų žada ir toliau sėkmingai dirbti. Didžiausias mūsų tikslas ir toks tikslas, kuris gal kažkada tolimoje ateityje bus pasiektas, tai tapti viena geidžiamiausių įmonių Baltijos šalyse, kuri atlieka agroverslo paslaugą. Tai kad mūsų klientas, kai pagalvos, kad jam reikia panašios paslaugos, pirmiausia prisimintų Dotnuva Baltic. O trumpesnių laikotarpių, tai mūsų siekiai yra pirmiausia toliau augti technikos srityje. Technika mums yra pagrindinis verslas, jis daro daugiau negu pusę mūsų įmonės pajamų. Tai sėklų fabrikas, irgi padidinome pajėgumų sėklų fabrike, dabar galime pagaminti 22 tūkstančius tonų. Tai antras mūsų stipri šaka, ten gal augimas numatomas nuosaikesnis, ramesnis, bet jis stabilus. Ir paskutinė, mūsų fokusas yra elevatorių statyba, grūdų talpyklų, saugyklų statyba. Ypatingai pastarieji metai buvo sėkmingi mūsų žemdirbiams grūdų derliaus prasme, tai mes jaučiame didelį pagyvėjimą tame versle ir mes numatom dar 2-3 metus ten augimą irgi.